pasimokyti. Tai nesunkus, bet gana toks ekspresyvus ritmas. Viską grojom į vieną pusę. Šiek tiek atskiriam stygas per bosinius ir per apatinius. Ritmas iš keturių, bet padalinta 3-3-2 reiškia. Šitą ritmą taip pat galima naudoti su gesniu. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, rokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.